Dieną, bičiulimbai. Aš važiuoju Latvijoje. O kaip jūs gyvenate? Nu, supratau. Aš esu Latvijoje. Benagrinėdamas Google Mapsus, aš netoli Daugpilio radau apleistą kažkokią tai naftos bazę. Nežinau, kas ten yra. Realiai, tikrai nežinau. Tiesiog žiūrėjau Google Mapsus, važinėjau po žemėlapį ir radau didelę teritoriją, kuri yra apleista. Kas yra tenai? Neįsivaizduoju. Realiai. Tai išvažiavau į Latviją visiškai ekspromtu. Tiesą pasakius, aš net neturiu vairuotojo pažymėjimo su savimi. Ir jeigu mane pareigūnai stabdys, aš labai tikiuosi, kad manęs baisiai nenuskausmins. Taigi, šiaip Latvija. Man Latvija asocijuojasi su dviem dalykais. Tai kai Palanga yra perpildyta, yra Jūrmala. Realiai. Ir su ta vinoteka, kuri yra tiesiai kirtus pasienį. Bet, tiesą pasakius, Latvija yra labiausiai iš apleistų Baltijos šalių. Čia yra bele kiek daug apleistų objektų. Žiauriai daug. Sovietinių, nesovietinių, dabartinių, posovietinių, visokių pačių įvairiausių, nuo miestelių iki bazių, iki karinių bazių, visokių. Visko. Wow. Tai va, bet aš nepasidariau jokių namų darbų ir važiuoju ekspromtu. Ką aš tenai pamatysiu? Aš nežinau. Nežinau. Man čia liko 8 kilai, rodo 7 minutės važiavimo. Tai nebedaug. Nuo Zarasų aš čia nuvažiavęs turbūt kokių 5 kilų. Kažkas panašaus. Kažkas tokio. Tiesą pasakius, čia nėra vienintelis objektas. Kiti mano objektai yra Lietuvoje. Keletas objektų yra Visagine ir vienas apleistas žlugęs miestelis Rokiškio rajone. Jo pavadinimas yra Konstantinava to miestelio. Vienu žodžiu, bičiulimbai, važiuojam. Liko 5 minutės kelio, varom į vietą. Pasižiūrėsim, ką pavyks pamatyti. Dar reikia paguglinti, kas tenai buvo. Bet ten milžiniška teritorija. Ir žemėlapį mačiau ten, wow. Su cisternom, su pastatais, kažkokie ten bunkeriukai, toks įspūdis palikti. Nuotraukų tik tai keletą mačiau. Aišku, ten viskas yra seniai apleista, aš ten klausimas, ką pamatysiu, gal tik tai plikas sienas, nieko daugiau. Gal tik tai plytų gabalus. Bet pasižiūrėsim. Gal pavyks ką pamatyti. Turiu droną. Apskrisiu, pasižiūrėsiu. Matot lapą? Upa. Bum. Matėt lapę? Lapė vaikščiojo. O mes čia atvažiavom. Pasistatėm Kiją. Atvažiavom iš tenai. Pirmieji pastačiukai. Patys matot, kad jau batai. Reik mašiną užrakinti. Reik mašiną užrakinti. Čia tų pastatų tikrai yra nemažai visoj teritorijai. Bet jau patys matot, kokią kokybę, kaip ir minėjau. Gali būti, jog pamatysim tik tai plytas. Kija užrakinta. Kupšint pečių. O, ten ir bunkeriuką matau panašu. Tokie visokie vat kalniukai, tokie pakilimai dažniausiai yra bunkeriai.
Ten va pastatas, bet ten po to grįždami praeisim. Praeinam dabar pagrindiniu taku ir vaikščiosim po truputį į šonus, pasižiūrėsim, ką ten galim pamatyti. Turiu droną, bet čia pasienio zona su Baltarusija. Nežinau, ar pavyks pakelt. Greičiausiai net jeigu ir pavyks pakelt, gali būt, kad būsiu labai greitai nuleistas ant žemės. O kai prisistatys pasienio kontrolė, va tada bus nejuokinga visai, bičiuliai. Tokių pastačiukų dar giliau yra. Bokštas, va matau kažkoks. Praeisim pro jį. Čia jau batai. Čia jau visiškai batai. Šitiem nameliam sugriuvę, ištaškyti. Sąvartynas, ašlavynas. Galim praeiti, va čia greitai pasižiūrėsim patys. Aš ten neįsiu giliau, nes čia bet čia yra amunicijos dėžės. Tenai amunicijos dėžės. Ok. Tuščias, bet neįsiu. Tai tokius sugriuvusius. Šiuose nėra ką pamatyti, literaliai. Gal dar rasim vieną kitą kokį sveiką. Tai vat bus įdomiau. Užeinam, čia pasižiūrėsim. Tuk. Kas namelyje gyvena? Nieks negyvena namelį. Bet nėra ką ir pamatyti. Einam į tas kitas duris. Ai, va, per langą pasižiūrėsim. Per langą pažiūrėsim. Plytos. Labai daug plytų. Šiandieną epizode, bičiuliai, aš jums noriu parodyti, kiek daug čia aplinkui mane yra plytų. Čia tai turinys, ne? Bomba, ne turinys, čia yra. Toks turinys goes viral. Aš jau nuėjau kokius 500 metrų tiesiai nuo savo automobilio, o čia ta teritorija dar tęsia, žinokit. Čia nors ir miškai visur apaugę, čia tų krūmų nebuvo ir tų medžių čia nebuvo. Ten toliau turėtų būti naftos cisternas. Naftos, benzino cisternos. Čia tų namukų aplinkui tokių yra labai daug. O, matau vėdinimo šachtą. Vėdinimo šachtą, žinot, ką reiškia vėdinimo šachtą? Slėptuvė. Galimai, nebūtinai, bet galimai po apačiai yra bunkeris, slėptuvė arba dar kažkas. Žiūrėkit, kiek naftos. O, smar, va. A, čia smala ir čia. Vanelina. Nu, žiūrėkit, tepalai. Visur tepalai ir aš čia be šansų nueiti. Matot? Aš su baltais batais tenai. Bet čia turbūt specialiai išpilta visas padarytos. Jo, limpu aš prie jos. Be šansų čia neįlysiu. Bet čia specialiai padaryta tam, kad nelandžiotų turbūt bomžiagos tokie kaip aš. Ir čia žiauriai minkšta va kur vaikštų. Klausimas, kokia čia būklė apačioj po apačią, bet ten greičiausiai, kaip ir minėjau, bunkeris yra. Kažkas panašaus į bunkerį. Bet tepalai va išpilti. Tikslingai kažkieno išpilti, kad nevaikščiotų bomžiagos arba vaikščiotų ir paliktų savo batus. Pararatatatata. Kalniukas irgi dirbtinai supiltas. Per visą landšaftą žiūrint,
nenatūraliai. Jo, ir va, matau, plyta kažkokia sudėta. Va, plytas, matot? Tenai plytas yra. Slėptuvė, bunkeriukas. Paėjau dar šiek tiek toliau, bičiuliai. Noriu parodyti jums vieną iš pavyzdžių, kaip reikia tikrinti informaciją iš principo ir kaip kartais būna sunku atvykus į tokius objektus patikrinti informaciją ir panašiai. Žiūrėkit. Tai, ką man rodo, tai kur aš esu. Va čia va turėtų būti cisternas. Žiūrėkit, aš dabar turėčiau būti jas atsisukęs į tas cisternas, kurios, blemba, nežinau, ar matys. Matot? Cisternas, čia namas. Čia dar keletą namų. Ir panašiai. Nu, bet grįžkim prie cisternų. Va, turėtų būti cisternas. Žiūrim, ką turim. O turim keletą krūmų. Turim dar keletą plytų. Nu ir keletą pušų. Čia va išlikęs vienas namelis kažkoks. Mašina neperseniausiai važiavo. Pravažiuotas takelis. Tai va štai jums yra atsakymas. Kaip reikia tikrinti informaciją. O kartais jos patikrinti tiesiog fiziškai neįmanoma. Neįmanoma. Gali bandyti susirašyti su vietiniais tokiais tyrinėtojais kaip aš, kurie galbūt čia gyvena netoli, kur galbūt įsimetė kokį tiktoką, dar kažką, tai kaip jie čia vaikšto, eksplorina, tyrinėja ir panašiai. Bet didžiąją dalim tu tokios informacijos nerasi niekur. Niekur. Ir vat įsivaizduokit, atvažiuoji į tokią viečikę. Ir vat yra taip. Va. Tai čia dar yra kažkas tai išlikę, ar ne, kažkoks tai mažas pastačiukas, kur galbūt ten besikapstydamas kažką pamatysi. O visa kita yra taip, kaip su tom cisternom. Google Mapsai rodo, kad dar kažkas yra. Ir jie daryti, man atrodo, bijau sumeluoti, bet kai žiūrėjau, paskutinė nuotrauka palidovinė buvo daryta 24 metais. Mėnesio nerašo, man atrodo. Nu tai va, per metus gali vaizdas pasikeisti. Būna, kad pasikeičia ir per pusę metų. Grįžęs pasižiūrėsiu, ar 25 metais daryta palidovinė nuotrauka, ar 24. Nes čia tiesiog patys matot. Čia visur turėjo būti pastatai palidovinėse nuotraukose. Čia yra pastatas, čia yra pastatas. Nu, čia dar yra kažkoks tas pastatas. Ir ką tas pastatas rodo? Kas gero? Ogi. Bet tai va. Tvartas. Kasgi daugiau negu lietuviai. Skęstų tamsoje ateina šešėlių valdovas. Koksai čia šiukšlynas, koks čia šiukšlynas. Pasižiūrėkit, kas darosi čia. Užkalta, užremta, uždaryta. Paskaitysim, ką rašo. Aš nesuprantu rusiškai, nei latviškai, nei rusiškai. Todėl mes... Supratau. Этой вашим вода подается в дом жителей поселка. Čia vandens bokštas.
Čia jis taip pat remtas. Matot, apsauga tokia, tokia, pasižiūrim. Jo, kaip ir minėjau, net nelysiu. Užremkim, uždarykim. Palaukit. Opa. Kaip radom, tai paliekam po savęs tvarkingai, bičiuliai. Nelaužom, negriaunam. Žinot, ką girdėjau? Automobilio signalą. Kažkur prie mašinos. Ai, nu ką. Čia mūsų nuotykiai, bičiuliai, ir prasideda. Bet jeigu prie mašinos, tai aš nei spruksiu, nei pabėgsiu. Einu žiūrėt. Einu žiūrėt, kas darosi. Gal ką rasim jau prisistačiusi vietą. To betrūko. Nu gal tikiuosi ne pas mane. Nes čia nei saugoma teritorija, nei čia buvo kažkokie tai vartai, nei aš čia kažkur šokau per kažkokią tvorą. Nu ne, jie vietoj. Ir po kol kas nieko nematau prie jos. Nu vienu žodžiu, čia objekčiuks. Ne kažką, bičiuliai. Čia yra objekčiuks, ne kažką. Tai vienu žodžiu. Pabandysiu dar apeiti tuos namus, pasižiūrėsiu, gal ką pavyks pamatyti. Jeigu ką pavyks pamatyti, įrašysiu. Jeigu nepavyks ką pamatyti, tai nieko ir nedarysiu. Neįrašinėsiu ir mes su jumis susitiksim kitoj vietoj. Tai bus arba Visaginas, Visaginas. Kaip kirčiuojasi, parašykit komentarą, nežinau. Visaginas. Nežinau, nesvarbu. Parašykit komentarą, bus aiškiau. Ir susitiksim arba Visagine, arba Konstantinavoj. Kažkuriam iš dviejų objekčiukų kitų. Varom. Labą dieną, bičiuliai. Atvykau į Konstantinavą. Kaip ir minėjau, 3 sekundės praėjo, mes jau esam visiškai kitoj vietoj. Tai Konstantinava. Buvęs didelis miestelis, bijau sumeluoti, kiek gyventojų buvo jame, bet savo metu čia buvo veikia proftechninė, man atrodo, mokykla, gimnazija. Ir visas miestelis, man atrodo, kūrėsi aplink šitą mokyklą ir šitą proftechninę, tai ir bendrabučių, ir katilinė. Čia mokyklos pastatas už krūmų vat nesimato. Tenai yra bendrabutis, kitas bendrabutis. Šitam bendrabutį dar yra tikrai gyvenančių žmonių. Tai aš manau, kad jeigu man pavyks, aš norėčiau visai pasikalbinti vietinį žmogų, kuris čia gyvena, kad šiek tiek papasakotų. Nes tiesą pasakius, nesu tikras, kiek žinau šito miestelio istorijos. Bet kuriuo atveju, jo, tai čia virė gyvenimas. Ir užsidarė šūlė. Kaimas pradėjo natūraliai mažėti, mokytojų poreikis mažėjo, mokinių skaičius mažėjo, visa kita. Na, ir galiausiai, kaip ir minėjau, užsidarė. Ir kai užsidarė šūlę, čia viskas paėmė ir sugriuvo labai greitai. Labai greitai. Čia mokyklos aktų salė panašu. Atsiprašau. Wow.
Tiesiog. Tai pasivaikščiosiu po mokyklą. Pasivaikščiosiu po kitus pastatus. Įlysiu gal į bendrabutį. Tikiuosi sutiksiu vietinį žmogų, su kuriuo galėčiau pasikalbėti, kuris papasakotų man šiek tiek daugiau istorijos ir panašiai. Ir tada pasikelsiu droniuką. Pasižiūrėkit. Wow, čia, aišku, čia sašlavynas viskas išvogta, ištampyta. Radiatoriai, viskas čiki-piki, kaip priklauso išimti. Toks vat sašlavynas. Einam pasivaikščiosim po teritoriją. Tai dabar apeisiu, manau, mokyklą. Ir tada lysiu į bendrabučius, tada pasikelsiu droną ir einu pasikalbėti su vietiniu, jeigu sutiksiu tokį. Alio. Ai, aš dabar negaliu, žinok, aš paskui paskambinsiu tau. Ai, čia toks svečias atėjo, tai va. Aha. Pasuksiu paskui. Aha. Tai va. Tai dar kartelį, labą dieną. Labą dieną. Ko jūs vardu būsite? Aldona. Aldona, Kastytis. Kastytis. Kastytis, kaip iš pasakos, Jūratė ir Iš kur? Kastytis. Trakų rajonas? Taip. Tolokai. Tolokai. Maždaug. Tolokai. Netoli Vilniaus, netoli Vilniaus. Aldona, sakykit, Konstantinava. Konstantinava. Ir čia buvo kažkada labai didelis miestelis, kuriame virė gyvenimas. Jūs esate Tai buvo pačioj pradžioj, čia buvęs yra dvaras. dvaras. Čia dvaro vietoviai kūrėsi pirmą MTS, kaip anksčiau vadindavo, mašinų traktorių stotis. Ir tada tam traktorių stotį kūrėsi proftechninė mokykla. Ir tada ir kūrėsi miestelis, ir statėsi ir gyvenami namai, ir mokyklą naują statė, ir bendrabučius, ir susikūrė toks, gyvenvietė, kaip sakant, bet kaip miestelis jau buvo, nes buvo labai daug žmonių. Kiek, Aldona, dabar Konstantinavoje gyventojų gyvena ir kiek jų gyveno anksčiau, kai jau... Ai, anksčiau būdavo ir su mokiniais, tai būdavo ir 1500, kadangi mokinių buvo apie 800 ir gyventojų apie 7 buvo panašiai. Gerai, nebeatsimenu gerai. Supratau. O kiek dabar gyvena? Turėjau sąrašus visą, bet nebeatsimenu. Gerai. O kiek dabar gyvena? O dabar 100 nebėra, apie 80. 80 žmonių. Aha. Bet tenai yra daugiabučiai 2 namai ir čia daugiabutys. Taip. Tai va šitas daugiabutis, aš laiptinėje gyvenu viena. Visi išmirė, visi anksčiau buvę dėstytojai, visi išmirė. Aš viena likau. Tai va, o kitam narvelį, taip dar yra 5 būtai, ne 4 būtai gyvenami, o iš viso čia po 6 būtus. Tai yra nuos namuose irgi ten geri būtai visą, bet gyventojų jau mažėja nedaug. O kas nutiko? Kas nutiko, kad panaikino mokyklą ir nebebuvo darbo. Ir viskas. Buvo taip, kad reiškia, truputį pradėjo mažėti mokinių skaičius, kadangi čia toli nuo miesto ir, reiškia, susisiekimas blogas. Vis žadėjo asfaltą ties, bet nenutiesė, taip ir paliko. Ir kada kelias blogas, susisiekimas blogas, ir, reiškia, tą mokyklą iškėlė Kavališkin, o Kavališkis netoli Rokiškio, gal 4 kilometrai maždaug. Tai tenai, kaip iškėlė mokyklą, tada jau
pasibaigė viskas ir naikina etatus, nebereikėjo darbuotojų, proftechninės mokykla tenai išvažiavo, ar mūsų, kadangi mokykla pasinaikina, tai tuoj pat pradėjo čia plėšyt viską. Iš karto vandalai. Tuoj pat vandalai, tuoj pat šitą radiatorius, taigi metalas, tai netgi vamzdžius iš buvo ten vandentiekių vamzdžius, viską pradėjo plėšyt, išplėšė langus, išdaužė, patsanai kokie suvažiuoja, bet ne vietiniai. Vietiniai irgi gal kiek ir atsinešė to metalo, bet daugiausia atvažiavę. Ir va dabar užtat pas mus labai baisi padėtis ir niekas, ir tada tuos pastatus mokyklas buvo 4 bendrabučiai, tai vieną išardė, va čia buvo bendrabutis, tai išardė ir pardavė, tas kaip blokus tuos pardavė, tai o kiti va stovi, bet apdaužyti, čia už namo tuoj pat va bendrabutis, vienas tenai prie kelio. Ir dar vienas, kur mano punktas buvo, tai tenai irgi prie kelio medžiais apaugę, baisu žiūrėt dabar. Tai miestelio ateitis gaunas labai miglota. Nebėra, ir nyksta, ir gyventojai, va ir dabar va prieš sekmadienį, va anam būte buvo, vėl būtas lyga naujas, tuščias buvo būte, gyveno dar 92 metų, numirė. Ir mirštam, pabiškį mirštam ir va taip, kad nebėra. Vaikai jūsų išvažiavė jau? Vaikai mano vienas, tai čia gyvena anuos namuos, jisai važinėja darbančią Pandelint, mokytojavo ir dabar jau pensijai mano vaikas, o kitas vaikas tai labai toli, nes kaip apsivedė ir išvažiavo į Telšius. Į Telšius. Ten tai jau labai toli. Aha, tas mažasis, bet dabar jau 60 ir tam bus šįmet. Taip, va. Supratau. Taip, kad baigėsi žmonės, kaimuose iš viso baigėsi, nieko, va dabar aš aptarnaudavau 14 kaimų, o dabar iš tų kaimų nieko nebėra žmonių. Nebėra žmonių? Nebėra žmonių. Nėra darbo žmonės. Išvažinėja kas kur, kas išmirė vyresni, jaunesni vaikai visų iš miestos, tai kur įsidarbina, išvažiavo. Svarbiausia darbą turėti. O Aldona, kai mokyklą uždarė, kodėl pasilikot? Todėl, kad pasilikau, kad atrodo, čia gyveni, čia jau kažkaip pripratus ir niekur nebesinorėjo ir išeiti. Miestą aš nenorėjau, man kaime geriau. Tai va taip ir pasilikau. Ir va vyras, kai numirė, ir bendrai tai dienai kažkur vėl išeit naują vietą, žmonės nepažįstami viskas, tai va taip, likau ir likau. Likot ir likot. Gerai, Aldona, aš jūsų netrukdysiu daugiau. Ačiū labai, kad papasakojot. Tai va tiek, daugiau nieko nežinau. Ačiū labai, kad papasakot, kad pasidalinot. Dar kartelį liūdna, bet toks gyvenimas. Nieko nepadarysi, kaip yra taip. Jau gyvenimas atgyventas, ar taip, man. Kad kažkur tai gabentis, kur dabar geriau gabentis. Kur dabar važiuos? Nebe tas amžius. Taip. Nebe tas. Taip. Ačiū Jums dar kartelį, Aldona. Buvo malonu susipažinti. Viso geriausio, sveikatos Jums. Ačiū. Patys girdėjot viską, bičiuliai. Patys viską girdėjot. Wow. Wow. Ta prasme, liūdna miesto istorija, kur realiai
kur realiai šitas miestelis po 50 metų bus tuščias. 80 žmonių, iki 100 žmonių neįvardino tikslaus skaičiaus Aldona mums, bet realiai čia yra 10 metų klausimas. Su tokia kondicija, kas čia visur aplinkui mane yra. Wow. Ten mokykla, čia narvelis, kaip Aldona pasakytų. Čia toliau mokykla tęsiasi, ten dar keletas narvelių. Aš net nežinau, ar verta eiti tuos bendrabučius, kas tenai yra išplėšta, nes jie visiškai patys matot kokios būklės. Čia jau kažkur tai mačiau net stogai įkritę. Nu, bet galim pabandyti galbūt praeiti. Pasižiūrėsim. Viskas išdaužyta. Išmalta. Wow. O, geras. Kasti, ko tu nori. Ok, įdomu. Einu įlysiu į šitą bendrabutį, pasivaikščiosiu, palikų sienų pasižiūrėti. Pabandysiu laiptais viršų užlipti. Aišku, tie laiptai čia tokios avarinės būklės, čia visas pastatas avarinės būklės. Čia degė, sienos pajuodusios, visiškai stiklai ant grindų vien visur kur. Kaip jums toks vaizdelis? O, čia sveiki tarp aukštų. Perdanga jau atsivėrus. Ir čia ekt savo. Visiškai avarinė būklė. Tai yra ten daugiau dar pastatų, bet jie mažesni, tai aš iki jų neisiu. O čia šūliai va hebrytė žaidžia Airsoftą. Tai į vidų irgi negaliu eiti. Peršaus galvą dar netyčia po to. Einu dabar apeisiu tą šūlę iš kitos pusės. Bet ten, nu, patys suprantat, kad ten situacija bus daugiau mažiau identiška. Va, bachuriukas, jeigu matot, juodai apsirengęs, tupi. Laukia. Per CESą mes tokius vadinam tichariais. Ticharintojas. O čia dar vienas bendrabutis. Į tą gal ir pavyks eiti. Jo, turėtų pavykti eiti šitą. Tai va toks va net ne objekčiuks, o realiai visas miestelis. O va čia va, iš kitos pusės, kaip atrodo reikalai. Barakiukas. Ten ta šūlė. Čia mano Kia stovi.
Čia va Hebra atvarius ir softą lošt su BMW. O va čia šūlės, vienas iš pagrindinių korpusų, kur kažkada buvo klasės. Takelis pramintas. Patys matot, kad nieko nelikė. Plytas, šiaip kaip viskas išnešta. Ta prasme, nu viskas, realiai viskas išnešta. Tuščia, nieko nelikė. Aišku, čia tiek ir tai reikia. Tas pastas birėt pradėjęs. Taip atrodo. Ten negaliu eiti. Va Hebrytė ir softą lošia per visą pastatą. Taip, bet tokie reikalai. Dar pabandysiu nueiti iki barakiuko. Pasižiūrėsiu, ką pavyks tenai rasti, pamatyti. Opa. Sveiki, draugai, mėly. Opa. Koks mobiliukas. Norėčiau nuklošti savo nomedą. Vau, kokia jauna. Šiknikas. Jo. Gerai, Hebrytė. Toks tas objekčiuks, toks tas miestelis. Konstantinava. Pamatėm tiek, kiek pamatėm. Beliko tiek, kiek beliko. Praktiškai nieko. Patys girdėjot, kad vietiniai nori griauti viską, nes šitie vaiduokliai čia visiškai jiems nepatinka. Babytė su ašarom akyse kalbėjo, pasakojo. Nu, normalu. Nuo 5-9 metų sakė. Aš atsisuksiu įrašo, paklausysiu, ar tikrai nuo 5-9 metų, bet jeigu 5-9 metais jinai čia atsikraustė, kem 1 + 2 5, šiam 6 metai. Šiam 6 metus moteris čia atgyveno. Ir jo. Liūdna, bet ką padarysi. Kaip pati babytė sakė, liūdna, bet ką padarysi. Tai klausimas, kas čia bus, kaip čia viskas atrodys dar po 10 metų. Lietuviška Pripetė Konstantinava. Gerai, bičiuliai. Ačiū, kad žiūrėjot, paspauskit laiką, pasidalinkit su bičiuliu, mylimuoju, artimuoju, tėčiu, mama. Pasišėrinkit tikrai su visais, su kuo galit. Aš būsiu jums labai dėkingas. Parašykit komentarą, jeigu žinot gerų vietų, kuriuose verta apsilankyti, kur yra išlikę dar kažkas tai, ne tik kad baltos plytos. Ir susitiksim po savaitės. Ačiū, kad žiūrėjot, draugai. Iki.